paskutinio skambučio šventė. Klaipėdoje visada būdavo ypatinga. Klaipėdoje visada buvo išskirtinė. Ir kiek pamenu šitą erdvę, Klaipėdos laikrodžių muziejaus kiemelis, tomis dienomis, tą dieną, tuo laiku tiesiog kunkuliuodavo jaunatviškų klegesių, entuziazmų, jūsų akise degančiomis viltimis. Deja, laikmetis pakoregavo šią gražią tradiciją ir šiandien bendraujame su jumis per atstumą, su kaukėmis. Tačiau, besąlygiškai tikėdami, kad nėra išbandymų, kurių neveiktų jaunystė, nėra išbandymų, kurių neveiktų tikėjimas savo jėgomis. Todėl naudodamasis proga, sveikindamas jūs šią dieną, šią paskutinio skambučio dieną, linkiu, nebijokite, nepasiduokite, tikėkite savomis jėgomis. Neatsisakykite savo svajonių, kad ir kokios drąsios ar nerealios atrodytų jūs joms šiandien. Siekite savųjų tikslų, įveikdami visas kliūtis. Ir niekada nepamirškite, gimtoji mokykla, gimtoji Klaipėda, tikėjo ir tiki jumis, laukia jūsų grįžtant. Su jūsų žiniomis, su jūsų ambicijomis, su jūsų naujomis idėjomis, reikalingomis miestui ir valstybei. Sėkmės jums ir gero jums jūsų svajonių skrydžio.